Pažiūrėk, eik tu savo. Kodėl prilipas laivas? Žinokit, apsitaškiau. Eik tu savo. Žiūrėk. Receptas, kuris vadinasi iš galvos. Rokas daro, bet mano receptas. Pilam klijus. Kiek? Visus iki galo. Tok. Tok. Rokas galvoja, kad jisai atidarys. Įdži. Kaip čia buvo? Aš čia visais būdais bandžiau. Tu pasakyk vaikam, ką tu darai. Klijus. Kurias jau užpyliu. Būtų gerai, kad nečiupinėtume tol, kol man pradeda, nes dabar pirštai nešvarūs, reikia bėgti praustis, rankos vėl šlapios ir mes taip gadinam laiką. O ką dabar daro Rokas, pastebėjot? Jis viską valosi į stalą. Šiandien nujaučiu, kad bus tau. Jisai žino, kas gali būti. Jis liks be planšetinio už tai. Ne. Nu? Gerai, nesivalysiu už tai. Ok, toliau. Pilam kairį. Pasakyk, kada stop. Dar. Mes darysim daug. Dar. Mes darysim slaimą didesnį. Užteks. Toliau. Pilam vandens. Vandens. Trupučiuką. Pasakyk, kada stop. Ką reiškia trupučiuką? Norisi, kad slaimas būtų, žinai, koks mėlynas. Aš nežinau, bet visi, kas eina į mokyklą, turit šitų mėlynų dažų. Žinokit, apsitaškiau. Eik tu savo. Žiūrėk. Taip. Palva gavosi. A, nu šiaip. Šiaip gal ir nieko bus palva. Toliau, mes dedam šį čia rankų kremą. Nes tada turėtų būti ta spalva tokia, žinot. Sakyk, kad. Dar. Aš tikiuosi, kad ta spalva bus mėlynai žydra. Pažiūrėsim, kokia spalva gausis. Dedam dantų pastos. Užtenka. Wow! Va, matot, kaip spalva keičiasi? Buvo permatomas. O tapo šitas birioza vaiką, kitam. Ką mes šitar? O žydra. Tampa žydra. Mano pirštai nešvarus. Bus dabar ilgai, nujaučiu. Bet mes iškyvėm. Gal trys arba dvi. Kokia graži spalva tampa. Gerai. Dabar deda mėlynų blizgučių. Tik neskubėk. Oh my god! Ne pati buvo geriausia idėja, žinokit. Man labai norisi įdėti daug putų. Paleisk žemyn ir kur. Visas mano putas. Man jį nereikia. Dar papur. Dar. Gerai, viskas. Šitą jau mesim lauk. Maišom. Makalaika. Maišom, greitai. Reikia maišyti daug ir ilgai. Dabar dedam vėlgi mūsų sodą. Soda skaniausia vasaryje, kurią galima valgyti. Maišom. Kas jį padarė dabar su rankom? Kas nors matėt? Va, šitai padariu. Oi, bus tau, oi, bus komentarų. Oi, kaip pradės sakyti. Ir dabar šitą aš nepagalvojau. Dar pamaišysiu biškį arbatį. Va, viskas. Ir dabar Akių skystis. Ir viskas. Tik įpilam akių skysčio. Žiūrėkit, kas iš karto darosi. Matot? Tik įpilam akių skysčio ir pas mus iš karto prasideda va toksas. Bet spalva, oi kaip fainiai, bet spalva. Aš greitai dėtų kitos spalvos. Mama!
Žiūrėkit. Jeigu neišeis, tokį patį slaimą darysiu su vurimais. Jeigu neišeis, tokį patį slaimą darysiu su vurimais. Žiūrėkit, supratau, žiūrėkit, gaunasi. Flapi šmapi slaimas. Yeah! Kodėl prilipo slaimas? Slaimas prilipo prie mamos. Ką aš padariau? Matėt, ką aš padariau? O čia mano slaimas. Pažiūrėkit, kokia faina spalva gavosi, ne? Čia viskas, čia mano slaimas. Girdit? Žiūrėk. Šitą niekada neišmesk slaimą. Mam, šitą niekada neišmesk. I believe I can fly. Kaip jums toks slaimas? Patinka? Aš siūlau taip, atsiųskite mums receptus slaimo, pavyzdžiui, be klijų arba be jų skysčio. Ne, aš noriu, kad jie atsiųstų mums receptų ir mes pagaminsim pagal tą jūsų receptą slaimą. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nu ką, patiko? Spaudžiam like. Rašom. Mama! Pažiūrėk, eik tu savo, pažiūrėk koksai. Kaip stiklas. Spaudžiam like, subscribe. Oh my god. Gat. Mam. Pažiūrėkit, kas pasiroka. Pas mane barzda atsirado. Rokas priklyjavo savo slaimą. Nu, argi jisai viskas kaip jums atrodo pas jį gerai. Žiūrėkit, dabar visas apsilipdęs slaimas. Kieno slaimas gražesnis? Kuris slaimas laimėjo? Mano. Roko. Pas Roką net už ausų slaimai. Prašau labai, kad būtų man. Žiūrėkit į maną. Fū. Sio. Dabar Rokui bus šakės. Ate. Kas nutiko, žiūrėkit sekančiam video.